Gesinti degančio aliejaus gaisrą vandeniu būtų didelė klaida. Todėl būtina rinktis tam skirtą gesinimo priemonę – Reynolds Max gesintuvą. Kilus gaisrui turime reaguoti greitai, nuimti gesintuvo kamštelį ir spausti purkštuką. Gesinti rekomenduojama saugiu 3-4 metrų atstumu nuo gaisro vietos. Per keletą sekundžių Reynolds Max gesintuvas numalšina gaisro liepsną ir sumažina gaisro židinio temperatūrą. Mes jums pristatome gaisro prevencijos priemonę kiekvienose namuose – Reynolds Max gesintuvą, kuris dėl savo plataus naudojimo galimybių ir paskirties tampa vis populiaresnis mūsų buityje – nuo garažų iki virtuvės, nuo pirties iki svetainės su židiniu. Reynolds Max –